Gegužės 10, pusė 9 ryto, 10 laipsnių šilumos, bet nėra vėjo. Kasgi čia vyksta? Bitutės jau gerą pusvalandį nuo 8 lekia laukan ir gana intensyviai. Šaltava. Uždarė laką. Nes periukai viduje. O periukai jau savaitę, kaip atimta motinėlė jau. Didelė dalis jau užrakiuoti. Bitės atsilaisvino. Darbuojasi. Žiūrėsim, kas laukuose dedasi. Skambanius. Mano ištikimiausias draugelis. Ir bitutės sukiojasi. Kaipgi be jo duskelinė. Renka ir žiedadulkes, ir nektariuką liežuviuką kaišė. Nuostabu. Žiūrėčiau ir žiūrėčiau. Na va. Kaip ir buvau spėjęs, stebėdamas gamtą, būtent šį savaitgalį išgeltonavo rapsas. Priminsiu, dabar gegužės 10, sekmadienis. Iš savo kaip bitininko pusės viską sudėliojau tobulai. Trečiadienį už 3 dienų aviliuose visiškai nebebus atvirų perų. Bitės galėtų nešti nektarą kibirais. Viskas, ko reikia, tik tai palankus orai. O orai kol kas nepalankus. Pirmiausia, tai sausa visur. Antra, žema temperatūra. Na ir dar ko reikia, kad nebūtų smarkaus vėjo, nes jis irgi tiek nektarą džiovina, tiek apsunkina ir bičių skraidimą. Matysim, kaip čia bus. Bet kokiu atveju žinau, kad va taip bitininkaujant kaip aš, kai bitės neaugina perų žydint augalams, esant bent silpnam medunešiukui, to nektaro jos surenka daugiau mažiau. Bet prie suskilusios geldos neliksim. Matysim. Einu pasižvalgyti, ar bent jau dar anksti. 11 valandų, šiek tiek po 11. Pasižvalgysiu, ar yra čia tų bičių kažkas, ar matosi. Ievos va žydi.
Pavienių bitučių matau, parodyti negalėsiu, nes aukštai nenufilmuosiu. Žiedų pakanka. Ievas. Kvapas geras. Sodai. Visur sodai, žydė viskas. Išties gražu. Žiedais pasidabina kairiai. Na va, pasižvalgiau. 11:30. Skraido mažutės. Skraidavo. Pro viršutinę lakelę lenda. Žiedadulkes nešasi. Kažkas tai palaikančio tokio medunešiuko yra. O kai bus, pabūsim, pamatysim. Viskas spręsis artimiausias porą savaičių. Arba kažką turėsim, arba ne. Žiedų yra, rapsas yra, labai daug ievų. Nustebęs šiek tiek, kažkaip pernai nepastebėjau, bet labai daug žydinčių krūmų ir kvepia skaniai. Bet taip, kad bičių gausų ten būtų, nepastebėjau. Na, reiks pasižiūrėti, jeigu čia sušils oras. Nežinau, kiek jis geras medunešis tos ievos. Pamatysime. Jeigu bus, kažkas bus ateinančias porą savaičių. Jeigu ne, tai teks tenkintis lašais, kuriuos pavyks surinkti. Pagyvensim, pamatysim. Tai tiek šiam sykiui tokia va medunešio pradžia Dūzgėlyne. Susimatysim iki.